tvirtą prie asados. Nu, gerai tada. Na, gerai, ate. Sveiki, labą dieną, ką čia turiu? Va, prieš maždaug prieš valandą buvo nužudyta šita mergina. Ir buvo durtinė žaizda į širdį ir buvo pasmaugta. Ar radot kokių įkalčių? Yra audinio gabaliukas. Iki, nežinau, jaučiu. Žadiuko pirštinės liekana. Kaip jums sekėsi su šita byla? Na, manome, kad pagal tavo duotus audinio pavyzdį, manome, kad tai padarė seniai žinomas nusikaltelis Mantiksas daktaras. Nusikalteliu pasaulyje žinomas kaip va čia tai bičiuks. Taigi, manau, kad mano vaikinai jį greitai suras ir pagaus.